Pergalės gerai mes išanalizavom, treneris gerai akcentavo, ką mes turim daryti ir mes tą išpildėm, ką mes. Aišku, gynyboje nelabai sekėsi, todėl kad tikrai visi žino, kokia pavojinga komanda Vytautas, kada pradeda kristi jam tritaškiai. Aišku, didelis sveikinimas, kaip Tomas Delinkaitis žaidė, čia fantastiškai tokius sunkius metimus pataikė. Nu ir aišku, norėjom reabilituotis, todėl kad mes tikrai paskutiniu metu nerodom savo geriausią krepšinį ir aišku, su Kėdainiais jau biškį pramušėm ledus ir biškį jau geriau ir geriau. Tikiuosi, mes prieisim prie savo geriausios formos. Šitavai, šiandien jūs pelnėte 36 taškus, 47 naudingumo balai. Per pirmąsias 17 jūsų žaidimo minučių 32 taškai. Ar patys ten metimai jums krito? Kaip ten buvo? Kaip galima paaiškinti? Taip, tai ir krito metimai, ir mūsų žaidėjai ypač labai protingai rado laisvus žaidėjus po savo laiku. Ir, aišku, mečiau laisvas, bet krito. Jūs žinot, vieną dieną gali įkris, kitą neįkris, bet šiandien įkrito ir gerai jaučiausi. Ir aišku, visą komandą, ačiū visą komandą, kad sugebėjo išnaudoti mane laiku ir noriu tik tai pasveikinti. Pasveikinti visus trenerius ir žaidėjus su gražia pergalė ir reikalinga labai.